Aš pavadinimą truputį pakeičiau. Juozas Baltušis kaip lietuvių nacionalizmo veidrodis. Pavadinimas, kaip turbūt daugelis suprato, yra Lenino garsaus straipsnio imitacija ir iš dalies gal parodija. Lenino straipsnis vadinasi Levas Tolstojus kaip rusų revoliucijos veidrodis. Tarp kitko netoks jau blogas straipsnis. Na, mano straipsnis didelė dalim sudarytas iš Baltušo dienoraščio citatų. Iš karto perspėjau, kad tų citatų bus labai drastiškų ir, nu, kągi, tai parašiau ne aš. 1989 metų, lapkričio 22-ąją, 3,5 mėnesiai prieš Lietuvos nepriklausomybės paskelbimą, Juozas Baltušis dienoraštyje pasižymė. Nemuno žurnalo 10-ame numeryje, citata, vieno nuožmiausių nacionalistinių žudikų Adolfo Ramanausko Vanago memuarų 30 spaudos puslapių. Įdėta ir paties Vanago nuotrauka kartu su kitais panašiais tik menkesnio masto žudikais. Stovi jis, Vanagas, gana gražus vyras, asmeniškai žudęs Lietuvos miškuose 500 žmonių. Tai prisipažino ir teisme. O jos organizuoti būriai išžudė 8000 žmonių, tarp jų daug vaikų, moterų, senelių. Nūnai šis kruvinas nuo galvos ligi kojų banditas, šaukiamas didviliu, kovojus už Lietuvos atgimimą, nepriklausomybę. Kai prisimeni tuos pokario metus, kai važiuodama per valsčius apskritis banditų apšaudomi, kai kiekvienoje sodyboje girdėjome žmonių verksmus ir aimanas. Dabar kągi, reikia sąjūdžių didvyrių, kodėlgi jų nepasidaryti iš tautos žudikų. Nūnai viskas galima. Citatos pabaiga. Bent jau šiuo požiūriu Baltušis neturi nieko bendro su dabartinė viešaja, daugumos išpažįstama Lietuvos ideologija, kuriai partizanai, taip pat jų vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas, yra neginčiami teigiami herojai. Atvirkščiai, jis ne per colį nenukrypsta nuo įprastos komunistinės linijos, nesviruodamas vartoja jos tradicinį žodyną bei retorinės klišes. Tai visiškai tas pats Juozas Baltušis, kuris 45 metų birželio mėnesį drauge su keliais kitais pervažiavo Ukmergės apskritį. Jo žodžiai tariant su paskaitom ir instruktažu. Kelionė buvo rizikinga, nors sakyti, kad paskaitininkai buvo bandito apšaudomi, tikriausiai netikslu. Išlikusioje Baltušio ataskaitoje rašoma, jog, cituoju, apsauga buvo duodama itin stipri ir sumaniai organizuota. Citatos galas. Minimas ir kitas kiek netikėtas faktas, cituoju. Daugelyje vietų pasitaikė taip pat, kad į mitingus ateidavo iš miško banditai ir atidžiai išklausydavo pranešimų, o po to vėl dingdavo arba ateidavo pasiduoti. Tai buvo Kovarske, Vepriuose ir kitur. Citatos galas. Ataskaitoje Baltušis nekalba apie žmonių verksmus ir aimanas dėl partizanų veiksmų. Sako tik tai, kad jais piktinasi nauja kuriai ir kaimo bednuomenė. Kartais net kaltina vyriausybę už minkštumą. Tokių dalykų tikrai būdavo. Toliau rašoma, cituoju, inteligentija savo daugumoje laikosi nuošaliai arba net palaiko banditų pusę. Daugelis mokytojų atrodo turi tiesioginius ryšius su miškiniais. Citatos pabaiga. Kągi teisybė. Dienoraščiuose rasime ir daugiau panašių vietų. Baltušis piktinasi, kad išleista Kęstučio Girniaus knyga apie partizanų, atseit nacionalistinių žudikų kovas, o vis nepajėgiame išleisti Vilniaus miesto telefonų abonento knygos. Smerkia, gal ir nebe tam tikro pagrindo, bet tuo pačiu suakmenėjusiu komunistiniu žodynu partizanų kovos metodus. Užtat suranda gerą žodį vadinamiesiems liaudės gynėjams arba stribams, kurios bereikalo apjuodinęs Romas Gudaitis. Cituoju, kaip bet kurie gyventojų sluoksniai, taip ir liaudės gynėjai, nebuvo monolitinis sluoksnis, tarp jų pasitaikydavo ir nedorų žmonių,
bet vis dėlto buvo ir dalis tų šventai tikėjusių komunistų partijos reikalo tik teisingumu. Pavojingiausiamis situacijomis kiekviename žingsnėje rizikuojant gyvybę gynusius valstiečius nuo žudimo. Daug jų žuvo kovoje su miškiniais, daugiausia romantiškai nusiteikus jaunimo 19, 20, 21 metų. Citatos galas. Buvo ir 16-mečių, anot kadaise plačiai populiarinto ir nedirbtinai populiaraus eilėraščių ciklo. Tiesa, šis dienoraščio įrašas kiek prieštaroja 45 metų ataskaitai. Cituoju, Ukmergės apskrityje labai blogą įspūdį daro naikinamieji batalionai. Citatos galas. Aišku viena, Baltušio įsitikinimas, kad partizanai yra blogi, o jų priešininkai gėlis, yra principiškas ir nepajudinamas. Šiuo atžvilgiu rašytojas liko nepasikeitęs nuo ankstyvojo pokario. Jokie nauji apmąstymai ar nauji faktai neprivers jo peržiūrėti savo pozicijų. Kita ištikimybė savo principams, kokie tie principai bebūtų, dažnai sukelia tam tikrą pagarbą ir šiuo atveju taip pat gali ją sukelti. Nors toks sustabarėjimas draugė liudyja, švelniai kalbant, ribotumą. Kad Juozas Baltušis, oficialus sovietmečio rašytojas ir veikėjas, ilgametis komunistų partijos narys, nebuvo ir nėra partizano pusėje, anaip tol nenuostabu. Nuostabu kas kita. Kai Rūta Vanagaitė nepalankiai atsiliepė apie Adolfą Ramanauską Vanagą, ją užgriuvo tokia pasipiktinimo lavina, kokius nei sovietai nebūtų įstengę surežisuoti. Visos jos knygos, netgi nekalčiausios, buvo pašalintos iš apyvartos, spaudoje ir kitose viešose tribūnose apie ją savaitėmis buvo kalbama kaip apie sąmoningą, antilietuviškų jėgų palaikomą ir išlaikomą šmeižikę, savosios tautos išdavikę, Dušanskienę, kuriai geriausia būtų nusižudyti. O jokios tvirtinimai apie Adolfą Ramanauską nei iš tolo neprilygo Baltušio tvirtinimams. Ji tik sakė, tarkime klaidingai, kad jis buvo ne tiek mitinis herojus, kuriam daryti mažiausia priekaištai yra šventvagystė, kiek žmogus įsiveldavęs į žaidimus su priešu ir pagaliau priešo palauštas. Gerai, tegu Vanagaitė sako netiesą, bet ar už tai ji nusipelnė tokių negailestingų epitetų ir tokios putojančios neapykantos. Juozas Baltušis, skirtingai negu Vanagaitė, ne šiaip sauklysta kalbėdamas apie Ramanauską, o jį vadina kruvinų nuo galvos lygi kojų banditu. Žodžiu, kaip sakoma, nieko nevinioja į pakulas. O jo dienoraščiai pastaruoju metu yra viena skaitomiausių Lietuvoje knygų. Nei vienas patriotiškai nusiteikęs seimūnas ar žurnalistas netarė nei žodžio, užtikęs populiariame tekste tokį partizanų vado paniekinimą. Nei vienas nepareikalavo nurašyti trijų Baltušio tomų į makulatūrą. Nei vienas neapkaltino leidėjų. Nei vienas paprasčiausiai nepasipiktino, kad vėl dargi dideliu tiražu skleidžiami dušanskiški šmeištai. Marius Ivaškevičius gavo savąją kliūpjudimo porciją už nepalyginti švelnesnį bronzos nugramdymą nuo partizanų ir jų vado Jono Žemaičio. Apie Baltušį nešnipšt. Priešingai, netgi dešinių nusiteikimo žmonės pusbalsių šneka, jog dienoraščių paskelbimas jį savai prabilituoja. Kur čia paslaptis? Žinoma, Rūta Vanagaitė ir Marius Ivaškevičius gyvi žmonės. Gyva smagiau pjudyti, mirusieji teikia mažiau malonumo. Nors pastaruoju metu labai pagausėjo, mėgstančių apšaukti, tarkime, Petrą Cvirką, stukačiumi ir šunsnukiu. Be to, Juozas Baltušis jau gavo savąją pjudymo porciją prieš 30 su viršum metų. Įtariu, kad esama tiesos Andriaus Jakučiūno hipotezėje. Naujos ateities statybininkai knygų šiaip jau neskaito, juo labiau neskaito atidžiai. Ir Baltušio tekstus bent kol kas pražiopsojo. Baltušis taip pat neparašė mūsiškių ir neorganizavo Molėtų atminties maršo.
O manau, kad Vanagaitės ir Ivaškevičiaus pjudymas kilo ne tiek dėl jų bandymų pažeisti kanonišką partizanų įvaizdį, kiek dėl troškimo išklinti iš tautos atminties nepatogią knygą ir nepatogias eitynės, kurių tiesiogiai pulti kažkaip neišeina. Šiuo atžvalgiu Baltušis nepalyginti savesnis. Bet svarbiausia turbūt yra tai, kad Baltušio atsiliepimai partizanus dienoraštyje neužima didelės vietos, o daugybė kitų jų nuomonių idealiai atitinka lietuviškojo nacionalizmo stereotipus. Sakyčiau, jis yra svarbios ir įtakingos to nacionalizmo atmainos sovietizuoto tautiškumo atstovas. Galėtume jį vadinti tokio nacionalizmo veidrodžiu, taip pat ir aritmetiniu vidurkiu. Konformistiškai nusiteikęs, bet bandas atrodyti ir geidžias jaustis ištikimo tautinėms vertybėms lietuvis, vis viena jis būtų vakarykštis komunistas, ar šiandieninis super antibolševikas, ar kaip neretai pasitaiko vieną ar kitą draugę, atpažįsta jame save patį. Apie tai jau kalbėta. Tas pats Andrius Jakučiūnas teisingai pasakė, cituoju, Baltušis tiesiog pernelyg panašus į tuos, kurie teoriškai norėtų ir galėtų būti jo atminimo dobkasiais. Citatos pabaiga. Pati populiariausia klišė, kalbant apie sovietmetį, yra ta, kad Kremlius, kitaip sakant rusai, negailestingai rovė ir naikino lietuvių bei kitų tautų tapatybę ir prievartą diegė internacionalizmą, tai yra rusiškumą. Nemažiau populiaru tvirtinti, kad šiandieniniai globalistai, neomarksistai, eurokomunistai ir panašus užvaldė dabartinius vakarus, tęsia tą pragaištingą darbą. Tiesa, jie skatina nebe rusiškumą, o angliškumą, ar iš viso neaiškia be tautą ir be šaknę būsiną. Bet tai yra dar blogiau. Ir internacionalizmas ir kosmopolitizmas paversti neginčiamais keiksmažodžiais. Nors tiesą sakant, kas čia baisaus, domėtis ne vien savo pašaliu, bet visų pasaulio. Man bent atrodytų, kad tautos egzistencija be internacionalizmo yra ne visa vertė, stumia į neįdomų beviltišką provincializmą, o dabartinėmis sąlygomis paprasčiausiai neįmanoma. Kosmopolitizmas anaip tol nereiškia, kad atsisakoma gimtųjų šaknų. Tačiau čia dera atsiminti taiklius amerikiečių eseisto Leono Vizeltiro žodžius, cituoju, žmonės turi šaknis, bet jie nėra augalai. Citatos pabaiga. Vis vien, kokie būtų sovietų oficialūs šūkiai, sovietų valdžiai iš tikrųjų kiek įmanydama skatino ne internacionalizmą, o būtent provincialumą, užsidarymą savajame kiaute, nes tada baltinius žymiai lengviau pajungti. Kosmopolitizmas buvo toks pat keiksmažodis Josifui Stalinui, kaip ir dabartiniams lietuviškiams patriotams. Daugelis mūsų istorikų ir sociologų ima suprasti ir rašo, ir teisingai rašo, jog sovietai ne tiek naikino tautiškumą, kiek stengiasi jį prisijaukinti, panaudoti savo reikalui, žinoma, neperžengiant tam tikrų ribų. Rusifikacija, bent jau vėlyvuoju sovietų valdžios periodu, nebuvo toks mirtinas pavojus, kaip daugeliui atrodė. Akivaizdus įrodymas yra tai, kad praktiškai nei vienas lietuvis neatsisakė savo kalbos ir nepakeitė tapatybės. Tačiau dramatizuoti rusų spaudimą buvo paranku. Tai leido konformistams ir ypač valdžios žmonėms dėvėti lietuvybės gynėjų togą, atseit palaikyti savo autoritetą. Provincializacija manding buvo grėsmingesnė ne kaip rusifikacija. Bent jau paliko visuomenės mentalitete gilesnį ir žalingesnį pėdsaką. Juozo Baltušo dienoraštis čia yra vienas iš klasikinių pavyzdžių. Sakyčiau, šiuo metu jis neturi savo lygių. Pabandysiu panagrinėti to dienoraščio ideologiją. Bet iš pradžių staptelėsiu ties kitais jo bruožais, kurių dėka jis įgavo bestselerio statusą. Kas išskyrus šitą specifišką tautiškumą lemia nedirbtinį skaitytų susidomėjimą Baltušio užrašų tomais? Kodėl manoma, kad jie naujai nušviečia netolimą, vieniems atmintina, kitiems jau mitinę sovietinę praeitį ir paties autoriaus asmenį?
Baltušio biografija yra vienas iš savotiškiausių, viena iš savotiškiausių, kai kuriais atžvilgiais tragiškiausių biografijų 20 amžiaus Lietuvoje. Jis kilo iš varguomenės ir jaunystėje palinko į kairę. Buvo nusiteikęs prieš Smetonos režimą prosovietinis darbininkas ir pradedantis rašytojas. Tatai dienoraštėje nekartą prisimename su pasdyčiavimu. Bet beje tai rodo, kad komunizmas tuometinėje Lietuvoje nebuvo šiaip su svetimųjų užkratas, prievarta primesta pasaulėžiūra. Sovietizuotoje Lietuvoje Baltušis tapo pastebima ir mėgiama figūra. Nebejojama charizma, žvitraus, apdairaus ir kritiško liaudės žmogaus įvaizdis, leido su juo tapantytis beveik kiekvienam, kas tada iškilo iš apačių. O tokių buvo labai daug. Prisidėjo prozininko talentas, nors dėl jo masto leistina ginčytis. Alfonsas Nyka Niliūnas piktokai rašė, kad šalis, kurioje Baltušis laikomas didžiu rašytoju, nėra verta nepriklausomybės. Vienu tarpu Baltušis, kaip dabar pasakytume, įgyjo neįlinį reitingą. Spaudoje buvo paskelbtas populiariausių Lietuvos žmogumi. Tad tai nebuvo propagandinis aktas, o panašėjo į tiesą. Iš dienoraščių matyti, kad tai jam suteikė daug džiaugsmo, nors jis ir kuklinosi prieš būsimąjį skaitytoją. Tačiau, kada Baltušis pasuko prieš srovę sąjūdžio metais, jį garbinusi minia, kaip minėjai būdinga, atsikreipė prieš jį itin žiauriai. Ko gero pikčiau, negu šiandien prieš Rūtą Vanagaitę ir Marių Vaškevičių. Pacituosiu dienoraščio įrašą, cituoju. Šiandien rytą kėlęs išvydau sunkiai patikėtiną dalyką. Prie mūsų buto durų ant laiptų pridergta žmogaus išmatų krūva. Taigi šitaip. Citatos pabaiga. Tuo metu, būdamas emigracijoje, girdėdavau, kad išmatos prie Baltušio durų atsiradusios ne kartą. Kągi, norvegai su Knutu Hamsunu dorojosi civilizuotai, gražindavo jam knygas. Ta Baltušis beje irgi patyrė. O lietuviai tvodavo iš peties. Nors žodžiai iš peties čia turbūt ne visai vietoje. Per trumpą laiką griuvęs iš aukštybių į panikos duobę, rašytojas netrukus mirė. Paskutiniosiomis gyvenimo dienomis teisinosi nesas tautos priešas. Beje, tas dienas kiek praskaidrino internacionalinis ir kosmopolitinis momentas. Pripažinimas Prancūzijoje. Nei vienas mūsų sąjūdiečių ar nesąjūdiečių veikalas tada nei iš tolo nepatyrė tokio pasisekimo, kaip pusiau autobiografiniai sakmė apie Juzą. Tokių dramatiškų peripetijų gana, kad Baltušio dienoraščiai būtų savaime įdomus. Yra ir papildomų momentų, suteikiančių knygai sensacijos prieskonį. Stebina net jos mastas. Trys gigantiški tomai. Apskaičiuota, kad paimti draugai jas sveria 6 kilogramus. Juos sudaro beveik 4000 puslapių ir daugiau kaip milijonas žodžių. Asmenvardžių rodiklė yra daugiau negu 3700 pavardžių. Žodžiu, tai knyga banginis, knyga rekordininkė. Ji apima 21 labai svarbius metus, nuo 70 metų sausio lygi 90 metų gruodžio. Ir ko ne kiekviena tų metų diena fiksuojama smulkmeniškai, su neįprastu atvirumu. Nedaug surasime lietuvių literatūroje veikalų, kur autorius būtų tiek apsinuoginęs. Rašo, pavartosime paties Baltušio terminus, nepraustaburniškai, nevalyvai, nesiskaito su žodžiai, su mandagumo taisyklėmis. Apie moteris stengiasi kalbėti sąmojingai, nors ir labai prasti tie berniški, kosmopolitų žodynų male chauvinist sąmojai, žalėk dieve anot Donelaičio. Vis dėlto dažnas skaitytojo tai vilioja. O tvaro, norėčiau šitaip ir aš, nors viešumoje dėja nesiryštų. Antra vertus, toks primityvus rašymo būdas, dažniausiai be humoro jausmo, vargu ar liudija Baltušio prozininko naudai. Man bent labai pabodo pertarai, kuriais dažnai baigėsi dienos įrašas. Žiūrėsim, kas toliau, kasgi toliau, o dienos bėga, bėga, bėga,
Taigi, brolau Baltuši, taigi šitaip, draugė liaudės rašytojau, pats laikas, draugas Baltuši, ramiau, ramiau, draugas Baltuši ir panašiai, atnauzam. Bestselerių reikalingi, ar bent labai praverčia, intymus, paprastai neviešinami prisipažinimai. Jų dienoraščiuose irgi yra. Per visus tris tomus, nuo pirmojo įrašo beveik lygi pabaigos, minimi santykiai su Dalia. Jie plėtojasi, palaipsnių užgesta, nors ilgus metus negali visiškai užgesti ir pagaliau tampa telefono pokalbiais. Baltušo garbė reikia pasakyti, kad tas, kuris tikisi drastiškų pasipasakojimų, čia labai nusivils. Viskas dėstoma su džentelmenišku santūrumu, nors tiesą sakant labai vienodai, nuolat atsikartojančiais žodžiais. Bestselerių skaitytojas taip pat mėgsta pro rakto skylutę pasižiūrėti šeimos santykius, ypač jeigu jų dalyviai plačiai žinomi. Apie šeimą kalbama kur kas plačiau ir anaip tol netaip santūriai. Į tą knygos plotmę nedera ir nesinori gilintis. Aišku tiek, kad Juozo Baltušio šeima buvo angliškų pasakymų toksiška. Kągi, tokios šeimos anaip tol neretenybė. Dar viena nuolat atsikartojanti dienoraščiuose tema – medicinos reikalai. Autoriaus sveikata šlubavo, jis naudojo tai miestiškus gydytojų siūlomus vaistus, kuriais nepasitikėjo, tai kokį bičių pikį ar šiaip žiniuoniškas priemonės. Cituoju, žmogus privalo eiti arčiau gamtos, gydytis natūraliais vaistais, žolelėmis, šaknimis, o negrūsti į vienas visokiausius chemikalus. Citatos pabaiga. Visa tai būdinga nuo meto ir ne tik nuo meto lietuviškai mentalitetui. Be to liudija prastą sovietinės terapijos lygmenį. Nuo pirmųjų lygų paskutinių dienoraščio puslapių nestinga ir tokių įrašų. Kelios citatos. Skyla galva nuo pagilių, nebežinau, ko griebtis, lieka vien gulėti. Ne alkoholikas aš, bet jeigu atkemši, iš to apmaudo nuvykau po minėjimo į karčiamą. Nusigėriau visiškai alkoholiškai, grįžau vėlai, apgailestaudamas tą savo nuslinkimą į šoną. Citatos pabaiga. Be alkoholio, dargi gausaus, neišsiverčia jokios iškilmės, joks viešas pobūvis. Juo labiau išvykę į provinciją, o jų to metinio populiaraus rašytojo gyvenime pilna. Kitokių bendravimo būdų paprasčiausiai nėra. Šiuo požiūriu Lietuvos papročiai nepriklausybės metais atrodo pagerėja, bent jau paįvairėja. Sakyčiau, tapo kosmopolitiškesni. Antra, alkoholio poveikis bent iš dalies paaiškina nesantūrų daugelio jo pasisakymų stilių. Šis stilius labiausiai klinta į akis, kada pradedama kalbėti apie kolegas rašytojus ir rašytojų sąjungos vidinį gyvenimą. Tai dar vienas Baltušo dienoraščių sluoksnis, kuris be abejonės žadina specifišką ne vieno skaitytojo susidomėjimą. Ypač tokio skaitytojo, kuris dar prisimena garsius ano metų vardus. Baltušo dienoraščiai čia puikiausiai atitinka bulvarinius kriterijus. Juose fiksuojamas rašytojų gyvenimas, sklidina savitarpio pretenzijų, intrigų, pavydo, pasipūtimo, slepiamos, o dažnai ir neslepiamos neapykantos. Tai yra jau daugmaž nuskendusi Atlantida. Blogieji žmonių bruožai prasimuša bet kokios bendruomenės vidiniuose santykiuose, turbūt ir dabartinių literatų draugėje, bet Baltušo laikais jie turėjo kitokį svorį. Literatūra buvo laikoma ne šiaip su užsiėmimu, o valdiškai ideologinė sritimi. Ji reiškė privilegijas, įtaką, aukštesnius buities standartus, paprastai liaudžiai neprieinama galimybė lankytis ir apsipirkti užsienyje. Premijos ženklino gyvenimo būdo kokybinį šuolį, o skundai ir paprasčiausios paskalos galėjo virsti rimtu pavojumi. Klanų ir grupių kova įgydavo mafijinių bruožų. Ji buvo nevieša, kaip buldogų peštynis po kilimu iš angliškų priežodžių, bet jų aršesnė. Šiandien tokie papročiai vyrauja verslo, bet turbūt jau ne literatūros pasaulyje. Juozas Baltušis dienoraščiuose nesigaili kolegų, su kuriais jam tenka dalytis privilegijomis ir garbe.
bene labiausiai užkliūva du asmenys – Eduardas Mieželaitis ir Vytautas Petkevičius. Apie Mieželaitį nuo pirmųjų knygos puslapių atsiliepiama neįtin parlamentiškais žodžiais. Cituoju. Tegu savo eina ir pila toliau savo taip vadinamos poezijos skiedalą, nuo kurio verčia vemti visus. Šarlatanas ir gana. Draikalas neįmanomas, pamišėliški klėdėjimai, visai pamišo šis vyras, pats nebežino, ką daro. Arba ir visai tiesmukai, cituoju, reto niekšiškumo žmogelis tas Mieželaitis. Citatos pabaiga. Reikia pripažinti, paties Mieželaičio pasisakymai užfiksuoti dienoraštyje irgi nekelia jam simpatijų, bet tiek jau to. Petkevičius esas, cituoju, melagis, sukčius, intrigantas, kerštingas tipas ir be jokių literatūrinių duomenų, provokatorius ir taip toliau. Nuolat tvirtinama, kad Petkevičius skleidžia apie Baltušį šmeištus. Tarkime, neapykantą galima suprasti. Mieželaitis, svarbiausias Baltušio konkurentas oficiozinio pripažinimo ir įtakos sferoje, ką besakysi, nuslysdavo į grafomaniją. O Petkevičius nebuvo aukštos moralės žmogus. Tai neginčiamai rodo jo knyga Durnių laivas. Bet panašiai užsipuolami ir asmenys, kurie šiandien tebėra populiarūs ir netgi neliečiami. Cituoju. Negaliu beje nesigėrėti miltiniu. Ketvirtį šimtmečio blefuoja šitas moraliai perpuvęs žmogelis. Mulkina visą respubliką, pradedant mažai nenusimanančiais žiūrovais ir baigiant respublikos partiniais bei tarybiniais vadovais. Jeigu kalbėti apie išbaigtumą, tai miltinis išbaigčiausias puvėsis ir tuo pat metu išbaigčiausias gudruolis. Citatos pabaiga. Justinas Marcinkevičius apibūdinamas kaip, cituoju, suktas, nuožmus, giliai klastingas žmogus, turis didelį literatūrinį talentą. Citatos pabaiga. O kada jis spalio parade prabyla rusiškai, Baltušis pareiškia, cituoju, visai jau sukekšėjo šitas vylas. Citatos pabaiga. Ar nusipelno Marcinkevičius tokių epitetų ar ne, atvedas klausimas, tačiau šitokių tonų apie jį nėra kalbėję net jo didžiausi priešininkai. Bet kogi norėti, jeigu vieno žinomo rašytojo žmona Baltušis be ceremonijų vadina kurvelka. Vardan objektyvumo dera pasakyti, kad kolegų ir priešininkų charakteristikos Baltušio knygoje įvairuoja. Pavyzdžiui, Marcinkevičius vietomis vertinamas labai aukštai. Nors nebe pagrindo užsimenama, kad jis nutylė svarbius ir skausmingus Lietuvai klausimus. Į pabaigą autorių susitaiko su Petkevičium, iš dalies net su Mieželaičiu. Matabu jie, ne visai pritapę prie sąjūdžio, taigi atsidūrę panašioje Baltušį batytyje, jį šiek tiek palaikė. Asmenio palankumo elementas dienoraščio autoriui itin svarbus. Šiuo požiūriu tiesiog komiškas Kazio Ambraso atvejis. Iš pradžių Ambrasas apibrėžiamas, kaip cituoju, niekšas ir karjeristas. Bet parašęs giriamą knygą apie Baltušį susilaukė sakinio, cituoju, te palaimina likimas šitą šviesą žmogų Kazimierą Ambrasą. Citatos pabaiga. Krinta į akis dešimtys nusiskundimų, kad dienoraščio autorius nepaminėtas, nutylėtas, nurašytas, nubruktas į pašalius, kad jo pavardė iškrito iš kažkokio straipsnio, kad jis diskriminuojamas ir dėl to rašysias pareiškimą Lionginui Šepečiui. Kalti esą, cituoju, Žydeliokas Luckis, grafomanas Bieliauskas, citatos pabaiga, ir panašus. Labai daug vietos skiriama vyresniųjų ir jaunesniųjų prozininkų konkurencijai dėl vietos po literatūrinę saulę, kitaip sakant, dėl valdžios dėmesio, premijų ir honorarų. Čia sukūrimos ištisos sąmokslo teorijos. Kągi, liūdni ir neskanūs dalykai, bet toks jau buvo sovietinis literatūrinis procesas. Laimingas, kas jame nedalyvavo. Bet pereikime nuo rašytuviškų nesantaikų ir skandaliukų, kurie kartais iš inercijos ir šiandien pristatomi kaip tradicionalistų ir novatorių kova sovietinės literatūros rėmuose prie esmingesnių problemų. Juozas Baltušis nei kiek neprasčiau už daugumą disidentų,
nusimano apie sovietinės sistemos esmę. Sakyčiau, ją vertina netgi pikčiau negu daugelis atvirų antikomunistų. Gal dėl to, kad yra labiau su ją sutapęs, pažįsta ją iš vidaus. Jau pačiame pirmajame dienoraščių puslapyje parašyta, cituoju, visus metus buvo jaučiama veržimas visų teisių, apribojimas visų galimybių, įvairiausio oficialaus melo stiprėjimas, informacijos užgniaužimas. Pabaiga. Geidžiamieji apsilankymai vakaruose akivaizdžiai rodo, kad, cituoju, supuviškiausio kapitalizmo valstybėlės gyvena milijoną kartų šviesiau ir sočiau už mus. Pabaiga. Toliau įrašai dar drąsesni ir tikslesni. Pacituosime porą. Žmonės, kiek patyrėjau, nebetikė ne tik šitais pliauškalais, bet ir komunistinėmis idėjomis. Jų sąmonėje susiformavęs įsitikinimas, kad socializmas tai ne kas kita, o vargas, skurdas, beteisiškumas, nuolatinis nerimas dėl pastoviai grėsinčių represijų, persekiojimų, visiškai nežinant už ką. Kur bolševikas stojo, ten rauda kultūra. Pabaiga. Leninas vadinamas fanatišku pamišėliu, nekalbant jau apie Staliną. Galutinė išvada formuluojama be užuolankų, cituoju. Faktiškai Rusija, kadai buvusi caro imperija, nunai tapo fašistinę imperiją pilna to žodžio prasme. Nieko kito, tik fašistinė imperija. Ir ji daug blogo žada pasauliui, naujus karus, sunaikinimus, nelaimės. Atvirai prisipažįstu pat savo, netikiu ir nelaukiu didesnio pagerėjimo. Jis galėtų ateiti tik panaikinus tarybinę santvarką, tik nušalinus komunistų partiją nuo valstybės tvarkymo reikalų. Bendras įspūdis toks. Tarytum gyvename artėjančią valstybinės santvarkos pabaigą. Tikrai taip. Citatos pabaiga. Visa tai šventa teisybė. Ir visa tai nesiskiria nuo Solženicino, Sacharovo, Bukovskio ar pagaliau lietuvių pogrindžio spaudos diagnozių. Nebent žodynas dar labiau tiesmukas. Prisipažinsiu, netikėjau, kad mūsų nomenklatūros sluoksniuose būta tokios verdančios, tegul slepiamos neapykantos komunizmui. Nors maniau, kad tos nomenklatūros psichologiją šiek tiek pažįstu. Pagal Aleksandro Štromo klasifikaciją, Baltušis yra nebejojamas infrastruktūrinis disidentas, dargi vienas iš toliausiai nuėjusių, bent jau mintyse. Jeigu laikaisi tokių pažiūrų, padoriam žmogui lieka ko ne vienintelė išeitis. Viešai nutraukti ryšius su savo ankstesnėmis pozicijomis, garsiai pasakyti tai, kas patikima dienoraščio puslapiams, atseit įsijungti į disidentų sąjūdį. Be abejonės, tai pavojinga. Net jei esi populiarus rašytojas, prarasi patogumus, o vėliau gal pateks į kalėjimą ar psichiatrinę ligoninę. Antra vertus, populiarumas gali nuo panašių malonumų kiek apsaugoti, bent kurį laiką. Tačiau, sakysime, rusų ar ukrainiečių inteligentų tarpe, tokių rizikuojančių žmonių esama. Akademikas Sacharovas, garsus muzikas Rostropovičius, generolas Grigorenka yra panašios visuomeninės padėties asmenys, kaip Juozas Baltušis, tačiau protestuoja atvirai. Dienoraščių autorius tai žino ir apie juos neretai su simpatija atsiliepia. Jeigu būtų pasekęs jų pavyzdžių, Lietuvos visuomenės plėtotėje tai būtų buvęs istorinis įvykis. Na, bet negalima iš žmogaus reikalauti heroizmo. Yra kita, lengvesnė išeitis, tiesiog pasitraukti į pašalį, liautis dalyvavus nomenklatūros žaidimuose, gyventi nemeluojant, kaip siūlo Solženicinas, Baltušio irgi gerbiamas ir vertinamas rašytojas. Ta išeitis irgi reiškia privilegijų praradimą, bet ne ką daugiau. Dienoraštė apie tai kartkartėmis susimastoma. Čia ir prasideda savotiška šizofrenija, kitaip sakant, asmenybės kilimas. Juozas Baltušis nekartą prasitarė, jog negeidžia atžymėjimų, apdovanojimų, jubiliejinių minėjimų. Gink Dieve nenori gauti Lenino premijos užsakmę apie Juzą.
tikrosios priežasties neminys vyresnybei, bet jį esanti aiški, cituoju. Dabar gėda būtų gauti atžymėjimus iš aukščiau. Tolygu būtų susitaikymui su visuotinu melu, sklindančiu iš Kremliaus po visą šalį. Citatos pabaiga. Tačiau netrukus po šio teisingo sakinio atsiranda diametraliai priešingi. Jie dėlė verčia manyti, kad pirmasis sakinys buvo koketavimo vaisius. Cituoju. O ordinas iki šiol man dar neįteiktas. Kasgi čia dabar? Negi vėl žydų ir saugumo darbas. Žiūrėsim. Keista, kad iki šiol man dar neįteikiamas spalio revoliucijos ordinas. Bet nebūsiu teisingai nujautęs, neveltui žydai taip sveikino mane. Tikriausiai ruošia kažkokią šunybę. Įtakos jie dar turi. Citatos pabaiga. Net kai Monikai Mironaitė jubilėjus proga suteikiamas per menkas apdovanojimas, tik tai garbės raštas, randama reikalų pasakyti. Cituoju. Daugelio kiaulysčių laukiau iš dabartinių Respublikos vadovų, o šitokios vis dėlto nesitikėjau. Nei iš tolo. Pabaiga. Rodos reikėtų džiaugtis, jeigu tave ir tavo artimuosius aplenkia gėdingos valdžios skiriami atžymėjimai. Bet ne. Kas be ko, tie atžymėjimai ir apdovanojimai dažniausiai nėra tik prestižo reikalas, o neša ir apčiopiamesnės naudos. Cituoju. Pinigas visada gerai. Tai bent pastebėjau. Citatos pabaiga. Negražu. Gal net nešvanku pajokti silpnybės, kurios šiaip ar taip yra žmogiškos ir būdingos anaip tol ne vienam Baltušiui. Jis neretai sėkmingai analizuoja ir smerkia pats save. Kelios citatos. Jeigu antikomunistas, tai kodėl iki šiol tebe su partijoje? Neišeinu iš jos. Nesisakau to, kas mane atgrasina nuo partijos, kas kliudo. Gera palyginti buitis. Patogios gyvenimo sąlygos, kurių nepajėgiu atsisakyti. Ar baimė prieš netikrą rytojų, prieš galimą iškrėmimą, kur aš nepajėgčiau savo metuose susirasti bent minimalinį egzistavimo būdą. Ir baimė nesurasti niekur tokią ideologiją ir tokius principus, kuriuos galėčiau priimti visą širdim. Kai gyveni dvigubą suskaldytą gyvenimą, nebesusikalbi pats su savimi, nebarandi vietos iš gėdos dėl daromų kompromisų, tai ką gero be parašysi. Įvyko rašytojų partinis aktyvas. Kalbėjau ir aš. Meluodamas pats sau. Dabar kitaip negalima. Citatos pabaiga. Na jau, ar iš tikrųjų negalima? Kaip bebūtų Baltušis, giliai neapkęsdamas sovietinės sistemos, dalyvauja jos mechanizmuose. Posėdžiauja aukščiausioje taryboje. Visą sąjungą nemarašytų suvažiavime. Lietuvos rašytojų partiniame ataskaitinėme susirinkime, susitinka su žiūrovais, skaitytojais ir šiaip visokiais kolektyvais, kalba apie liaudies laimėjimus ir komunistinę moralę per visokias sukaktis, sėdi prezidiumuose ir stovi demonstracijų tribūnuose. Redakcijų prašomas skaito ir vertina Aleksandro Slavino bei panašių veikėjų atsiminimus, prireikus pagalbina ir Brežnevą. Visa tai didelė, gal didžiausia jų gyvenimo dalis, nes rašo jis palyginti retai ir tuo nuolatos nusiskundžia. Sakosi, kad yra kaip kiekvienas, cituoju, įsuktas į prakeiktų gudrumų sugalvotą verpetą. Pabaiga. Bet sunku atsikratyti minties, kad be to verpeto jaustųsi šiaip savo. Iškeltas kandidatų į deputatus džiaugiasi, kad dar nenurašytas. O Algirdo Brazausko prašomas pasisakyti per televiziją nebepasididžiavimo pareiškia. Cituoju, esu pirmiausia komunistas, pareigos žmogus, viską išpildysiu. 89 metais. Kas be ko, ištikimybės sistemai padeda įsigyti daiktų. O Baltušo psichika yra labai valstietiška, taigi daiktiška. Ne vienas kritikas pastebėjo, kiek vietos dienoraščiuose užima deficitinių gėrybių medžiojimas savo ir plačiai šeimynai. Visi tie džinsai, basketkis, pagerinti maisto produktai šeškinės parduotuvėje, kurių pirkti Baltušiais vyksta su Justinu Marcinkevičium, taip pat mašinos, butai, sodybos. Žinoma, ko ne kiekvienam Lietuvoje tokie dalykai rūpi ir dabar, bet už juos nebereikia mokėti lojalumų kompartijai.
šitokį liūdnoką, netgi tragišką susidvejinimą, psichologiškai svarbu pateisinti prieš save patį, kitaip nesinorėtų gyventi. Dienoraštyje tų pasiteisinimų gausu. Jie labai būdingi Baltušio sluoksnio žmonėms ir jo laikmečio mentalitetui. Rašytojas prisimena jaunystės socialistinius idealus. Juos atmesti ne taip jau lengva. Guodžiasi, kad komunistai vis dėlto atnešė Lietuvon pažangą, gyvenimas nuėjo toli į priekį. Su tuo net galima sutikti, jei ne tai, kad be komunistų tikriausiai būtų nuėjęs į priekį greičiau, su mažesnėmis bėdomis ir nuostoliais. Padeda nedirbtinas žavėjimasis Lietuvos šeimininku. Cituoju, kas gali prilygti Antanui Sniečkui? Tokių žmonių pasitaiko gal vienas per 100 metų. Pabaiga. Egoistinis atsargumas teisinamas tautos interesais. Cituoju, jeigu mes čionai Lietuvoje ir imtumėm kalbėti arba rašyti, kad diktuoja sąžinė, nuo to niekas nepasikeistų, vien didesnius sunkumus užsitrauktume sau ir Lietuvai. Pabaiga. Na gal ir taip, jei kalba eitų tik apie Lietuvą, bet jei visos tautos prabiltų kartu, o taip galų galiai ir atsitiko, ir tam pridėjo rengtis. Pagaliau atsiranda grinai paranojiškų motyvų, cituoju, bijau suklysti, tačiau negaliu atsikratyti minties, kad visa tai, atseit disidentų sąjūdis, yra pasaulinio sionizmo darbas. Citatos pabaiga. Tačiau esmingiausia pažiūra vienodai būdinga ir Baltušiui, ir kiek kitokio rango tautiniams ideologams. Laisvė, tiesa ir demokratija nėra svarbiausias daiktas. Gal tai iš viso abejotinas vakarietiškas užkratas. Svarbiausia yra saugoti ir stiprinti lietuvybę. Vardant tos lietuvybės leistini ir atleistini moraliniai kompromisai, o prireikus ekscesai. Lietuvybė šioje ideologijoje nėra aiškiai apibrėžiama, bet tai pirmoji nekritikuotina vertybė. Lietuviai, anot Baltušio, tobula tauta. Cituoju, mes lietuviai niekuomet nebuvome nei šovinistai, nei nacionalistai, nei nacionaliniai pasipūtėliai, o visuomet tolerantiški kitoms tautoms, draugiški, mažų mažiausia pakantūs. Bet mes kraukštame, kad ir į mus būtų žiūrima taip, kaip mes žiūrime į kitas tautas. Kad būtų branginama ir tausojama viskas, ką mes turime savito, brangaus, kiekvieno lietuvio širdžiai. Kas sudaro mūsų nacionalinį orumą, įgalina jaustis pilnaverčiai žmonėmis. Ir tais atvejais, kai šito nebūna, mes daromės lyštingi, net žiaurūs. Citatos pabaiga. Kasgi savita ir brangu kiekvieno lietuvio širdžiai, kas sudaro jo nacionalinį orumą. Įsiskaičiusi dienoraštį, nesunku sudaryti tų tautinių vertybių sąrašą. Pirmiausia, tai kalba. Geriausia tarmiška, kupiškeiniška, neužteršta. Antra, tai gamta, nostalgiški sodžiaus kraštovaizdžiai, senkapiai, prisiminimai apie buvusią šalies didybę. Cituoju. Anksti rytą vykome į Vilnių, pavasaris, šviežia berželių šaloma jaudina iki ašarų. Nežinia, kodėl taip yra, kad Lietuvos gamtos grožis toks graudus. O čia dar pakeliui perlojoj sustojom. Nusilinkiau Vytauto didžiojo paminklui, vieninteliam Vytauto paminklui belikusiam visoje Lietuvoje. Ir graudžios ašaros pabiro iš akių. Citatos pabaiga. Trečia, tai lietuviškų klasikų, Žemaitės, Maironio, Čiurlionio paveldas. Bet gal mielesnis yra to paveldo pirmavaizdis, ištaka, etnografija ir tautosaka. Cituoju, prasidėjo dainų šventės dalyvių eisena nuo Lenino aikštės iki Vingio parko. Nieko spalvingesnio, šviesesnio, šventadieniškesnio dar neteko matyti. Citatos pabaiga. Nuolatinis Baltušio susižavėjimo šaltinis spektaklis senovės kupiškėnų vestuvės, kurio rengėjams ir dalyviams stengiamasi išrūpinti apdovanojimų. Žodžiu, turime reikalo su įprastiniu 19 amžiaus ir pirmosios nepriklausybės etnokultūriniu patriotizmu. Be abejonės jame yra nemažai vertingo ir patrauklaus. Paveldą dera saugoti, bet ar jo vieno Lietuvai užtenka.
Ar išsilaikytų Lietuva, pavirtusi amžinomis kupiškėnų vestuvimis, dainorių eisinomis, Juzos kairabalę, kurios archaiška būtimi prancūzas gali domėtis, bet visada žvelgs ją iš aukšto, nes nematys tokioje šalyje nei partneris, nei konkurentis. Sovietams žinoma, etnokultūrinis patriotizmas nėra labai parankus, nes sistema stengiasi viską suvienodinti, kad galėtų lengviau kontroliuoti. Bet jis nėra ir toks pavojingas, kaip vakarietiškos transnacionalinės vertybės. Asmeninio orumo, žodžio ir sąmonės laisvės, neatimamų žmogaus teisių samprata. Etnokultūrinis patriotizmas reikalauja ne demokratijos, o veikiau klusnumo, ne asmeninio pasirinkimo, o susiliejimo su kolektyvu. Taigi, Taigi jam galima numatyti tam tikrą vietą sistemoje. Ir po Stalino laikų partija tai daryti neblogai pramoko. Baltušį piktina, kad darausi ir Girėno piliakalnį, turi atsverti piliakalnį sovietinių partizanų garbei. O dainų šventė turi būti praskista rusiško ansamblio pasirodymu. Bet vis dėlto neužmiršti, nei Dariaus ir Girėnas, nei lietuviškos dainos, nei kupiškėnų papročiai. Nedraudžiamas Mindaugas, Mažvydas, juolab švenčiausia žodis Lietuva. Todėl ir dera užgniaužus sieloje netikėjimą ir pasipriešinimą paklusti sistemai. Niekas kita nepadės. Cituoju, savi turime dirbti, savi saviesiems. Citatos pabaiga. Kitaip sakant, patys turime sovietizuoti kraštą, tik ta sovietizacija turi būti, kiek leidžiama ir įmanoma, su lietuvišku padažu. Tipiški anometinio žmogaus mentalitetui kiti atsikartojantys dienoraščio motyvai. Baltušis palygyti neblogai nusimano apie ideologinius skirtumus tarp rusų inteligentų. Sakysime, Achmatovos, Svitajevos, Šostakovičiaus likimą nusako lygiai taip kaip ir rusų disidentai. Artimiausia jam vadinamoji kaimo rašytojų grupė – Astafjevas, Bilovas, Rasputinas. Jie laikosi maždaug tų pačių principų, kaip sakmės apie Juzą autorius, tik vaizduoja ne Lietuvos, o Rusijos provinciją ir skatina ne lietuvišką, o rusišką etnokultūrinį patriotizmą. Šiaip jau rusų kultūra Baltušiui artima ir miela, o susidūrė su eiliniais rusais, pavyzdžiui, Pavolgija, kuri prisimena iš karo metų, jis neslepia simpatijos. Tačiau, kai kyla bendresnė kalba apie rusų tautą, pasipila negailestingi tvirtinimai, labai paplitė lietuviškoje visuomenėje ir vargu ar liūdijantis mūsų didelę toleranciją. Kelios citatos. Rusai lieka rusais, visur jie šitaip. Netausojimo, nekūrimo realių vertybių, o vien naudojimo bei griovimo aistros apimti. Pridėkime čionai dar būdingą rusų nepaslankumą, jų prigimtą tingumą, nenugalimą polinkį alkoholizmą ir aklą vergiškumą. Rusas nieko taip nebijo kaip laisvės, savarankiško mąstymo ir būtent todėl pat savo rankomis smaugia, triuškina kiekvieną, kas kelia tokias mintis ir idėjas. Rusas trokšta vien vergijos, kad turėtų garbinti ranką, kuri pliekia į bizūnais, šaudo karą, verčia kentėti. O reikalas jų daugiau negu aiškus – pavergti visas tautas, paversti jas paklusniomis rusų valios vykdytojomis. Rusas visur rusas, degtiniai ir mergų tarpukojas jam pirmoji vietoj. Citatos pabaiga. Sovietų valdžia būtų netokia jau bloga, jeigu ne tie rusai. Cituoju, mes atsidavę tarybiniai santvarkai, bet mes negalime pakęsti neregėtų rusų chamizmo išpuikimo, nenoro mokytis ko nors iš kitų ir fantastiško troškimo mokyti kitus. Citatos pabaiga. Nesinori ginčyti su šiomis klišėmis. Jos yra pernelyg primityvios. Nebent norėtųsi paklausti. Na, o lietuviui alkoholis ir mergos tarpukojus taip jau visiškai nesvarbus. Beje, Baltušis, kaip ir kiti jo amžininkai anais laikais, perdeda rusų antplūdžio ir rusifikacijos pavojų.
Pavyzdžiui, rašo, kad Vidurinėje Azijoje rusai jau sudaro daug didesnį gyventojų nuošimtį negu vietinės tautos. O tai paprasčiausia netiesa. Antirusiški stereotipai lemia netikslius politinius sprendimus. Štai kad ir toks tvirtinimas, cituoju, didžiarusiškas šovinistas šitas Jelcinas, nieko gero nesulauktume mes lietuviai, jeigu jis atsidurtų aukštame poste. Citato savaiga. Priminsiu, kad kaip tik Jelcinas atsidūręs aukštame poste likvidavo komunistų partiją ir demontavo Sovietų sąjungą. Etninė lietuvybė bent jau Baltušo dienoraštyje turi ir daugiau mirtinų priešų. Jo didesni jos gynėjų bei mylėtojų, taigi ir dienoraščių autoriaus nuopelnai. Cituoju, viešai žinoma nesistengiu reklamuotis, tačiau širdies gilumoje juk žinau, kad nemyliu kai kurių tautų žmonių, sakysime lenkų, sakysim ir vokiečių. Dėl lenkų daug maž aišku, cituoju, bematant pareikalaus istorinių lenkų miesto Vilniaus ir visojo krašto, puls naikinti viską, kas lietuviška, 100 kartų nuožmiau, negu tai darė ir daro rusai. Citatos pabaiga. Laimė, sovietai lenkams neduoda valios, bet kas būtų, jeigu jie išsivaduotų. Citata. Tik ir galanda dantis į Vilnių ir visą Lietuvą, o jiems besąlygiškai pritaria jų šventas Romos popiežius, lenkas Povilas Jonas Antrasis, iš tikrųjų iki Krokovos lenkelis Vojtyla. Tai šitaip. Citatos pabaiga. Šitos baisios pranašystės, kaip žinia, neišsipildė. Jos liudija įstrigimą prieš kariniuose stereotipuose ir visišką nenusimanimą apie realią padėtį. Bet po jomis tada tikrai būtų pasirašęs dažnas lietuvis. Negeriau orientuojamasi vokiečių problemoje, cituoju. Pasikeis nors kiek sąlygos, atsiras vėl koks nors jefreitorius Šikelgrubaris Hitleris, duos komandą ir vėl pasipils lietuvių kraujas iš po vokiečių peilio. Amžiais tai buvo, amžiams ir liks. Citatos pabaiga. Sąlygos pasikeitė ir net labai, o kur tas vokiečių peilis? Yra dar vienas, ypač klastingas lietuvių ir jų kultūros priešininkas žydai. Čia reikia iš karto pasakyti du dalykus. Pirma, kaip ir su rusais, Baltušis nėra nuoseklus. Kartais blaiviai ir padoriai kalba, kad nedara naikinti žydų kapų, kad žydai bereikalo juodinam ir taip toliau. Susitikę su konkrečiais žydais jiems neretai simpatizuoja. Mėgsta dantų techniką Šlomovičių, jam net padeda, pagiria meistrelį Angelovičių, nusiskundžia, kad žydams išvykus Izraelin, Vilniuje neliko gerų siuvėjų. Bet tokie simpatijos pareiškimai atsitinka dažniausiai tada, kai žydas, kaip sakoma, žino savo vietą. Lieka amatininkas, o ne kultūrininkas ir negink dieve valdžios žmogus. Antra, Baltušis pergyvena asmenį konfliktą su Genriku Zimanu. Tas konfliktas yra virtęs neuroze arba net psichoze. Zimanas svarbiausias viso dienoraščio Bat Noir. Jis tolyčio apibūdinamas, kaip cituoju, susmirdęs sionistinis rasistas. Tai tampa tiesiog nulatiniu epitetu, tarsi Homero aušra rausvapirštį arba greitakojis Achilas. Be abejo, Genrikas Zimanas buvo asmuo, apie kurį sunku ką nors gero pasakyti. Ne tik komunistas, bet stalinistas ortodoksas, šia linkme nuėjęs toliau už patį Antaną Sniečkų. Tačiau kodėl sionistas? Jis buvo Lietuvos antisionistinio komiteto pirmininkas. Pagal seną komunistinę tradiciją priešinosi sionizmo idėjai, kad žydai turi susikurti savo tautinę valstybę, kaip lietuviai ir visi kiti. Šit dantų technikas Šlomovičius, kurį Baltušis mėgsta. Šis yra nebejojamas sionistas, kadangi jis vyksta Izraelin. Įtariu, kad Baltušis nelabai suvokia žodžio sionistas prasme. Sionistas jam yra tiesiog niekinamas žydų pavadinimas. Arba, kaip daugelis tuometinėje Sovietų Sąjungoje, jis painioja sionistus su vadinamais Siono išminčiais. Mitinė slapta organizacija, kuri pagal konspirologų teorijas bando pajungti žydams visą pasaulį. Taip pat neaišku, kodėl Zimanas rasistas. Kiek žinau, jam ir jį panašiems rūpėjo ne rasinė kilmė, o politiniai įsitikinimai. Vis viena, ar tu žydas, ar lietuvis, ar kinas, ar juodaodis,
Jeigu nusidedi komunizmo idėjai, esi priešas ir baigta. Pats Juozas Baltušis dėja rasinius kriterijus taiko dažnai. Kilmės argumentas jam yra neginčiamas. Cituoju, Sniečkaus našlė Mira Bordonaitė, gudli nuožmi moterėlė, aklai remianti visas Genriko Zimano niekšybės. Kraujo giminystė nieko nepadarysi. Sionistinių rasistų vyriausiasis rabinas Genrikas Zimanas dėjo visas pastangas sunaikinti šį didį kūrinį Balio Sruogos dievų mišką. O jam energingai talkininkavo Mira Bordonaitė, kiti to paties kraujo žmonės. Sužinojau netikėtą ir gana nemalonę naujieną. Taigi pasirodo Lietuvos kino reikalų komiteto pirmininkas Brazaitis pusžydis. Dabar iš karto daug kas paaiškėjo, tegu velniai griebė mano žioplumą. Nežinojau šito tiek metų. Citato savaiga. Nėra ko vynioti į pakulas. Tai visiškai sutampa su nacistiniu Nürnbergo įstatymu požiūriu. Net dalį žydiško kraujo turys žmogus automatiškai yra priešas ar bent įtartinas. Pavyzdžių Baltušo dienoraštį būtų galima prirankioti tiek ir tiek, bet šitų gal užteks. Cituoju, iki šiol buvau laikomas Lietuvos TSR antisemitų numeris pirmas. Cit pabaigas. Su ironija rašo Baltušis, duodamas suprasti, kad tai piktybiškas Zimano ir kitų žydų šmeištas. O gal netoks jau ir šmeištas? Iš dienoraščių atrodo, kad konflikto su Zimanu pradžia tai, kad jis susipuolė ne visai ortodoksišką Baltušio knygą tėvų ir brolių takais. Yra ir kitas konfliktas. Monika Mironaitė palaikė vienoje byloje Grigorijų Kanovičių, o jį užgavusi lietuvį. Nors Kanovičius, kiek galima spręsti, buvo teisus. Dėl to jie susilaukė priekaištų. Iš čia daromos stačiai paranojiškos išvados apie žydų terorą, pasibaisėtina visų kitų tautų niekinimą ir rengimą, žydiškąją mafiją ir taip toliau. Citatos. Žydeliai užblokavo man kelius ir takelius. Reikia susitaikyti su mintim, kur stovi žydas, ten lietuvis nepraeis. Yra beje viena išeitis – atsisakyti savo tautos nacionalinių reikalų, padlaižiauti ir šunodegauti žydeliams. Bet ar tokia išeitis man? Taigi, kad ne. Citato subaiga. Itskokas meras ir Mykolas Sluckis esas svetimkūniai lietuvių kultūroje vien dėl savo kilmės. Marksizmo svarbi įda esanti ta, kad jis sukūrė Vokietijos žydelis. Žodžiai žydeliokas, žydpalaikis ar žydeliukštė po Juozo Baltušio plunksna atsiranda natūraliai. Ką jau čia kalbėti apie kokį nors taktą ar empatiją? Nestinga absurdiškų, nors beje populiarių teiginių, cituoju. Daugiau kaip 99% disidentų sudaro žydai. Nuo pat spalio revoliucijos visa rusų ir kitų Tarybų sąjungo gyvenančių tautų kultūra buvo išimtinai žydų rankose. Citato savaiga. Žydų apskelbimas net poetas Andrėjus Vosnesenskis, nebejojamas rusas, kilęs iš šeimos tipingas stačiatiškišką pavardę. Kiek čia tautinio visavertiškumo ir nacionalinio orumo aiškintis netenka. Liūdniausia yra tai, kad ši primityvi, stačiai laukinė pasaulėžiūra Lietuvoje nėra išimtis. Labai panašių svarstymų, dėstumų beveik to pačiu žodynu, tik su toliau einančiomis išvadomis, buvo pilna 41 metų birželio ar Liepos spaudoje. Gal santūriau, bet esmėje tą patį sakė Jonas Mikelinskas. Ir dabar bando teikti kai kurie publicistai. Deja, žinau, kad ne vienas perskaitęs Baltušo dienoraštį pareikš, ar bent pamanys. Na ir kas čia tokio? Kodėl tų žydų negalima liesti, kuo jie geresni už kitus? Žydai negeresni už kitus, bet kada 90% Lietuvos žydų guli duobėse su kulkomis pakaušyje, o tas kulkas paleido daugiausia mūsų tautiečių rankos, nevalia negirdomis praeiti pro rasistinius įžeidinėjimus jų adresu. Patikslinsiu, nevalia negirdomis praeiti pro bet kokius rasistinius įžeidinėjimus, bet pro šituos ypač. Dera pasakyti ir nekartą sakyta, kad antisemitizmas artimai susijęs su troškimu stabdyti dabartį.
Žydai dėl savotiškai susikloščiusio likimo yra labiausiai globalizuota tauta. Ir nemaža jų dalis yra svarbus dabarties variklis. O dabartis paini ir daugelį gazdantį sfera, kurios pasekmės nėra aiškios ir garantuotos. Jie reikalauja ne vieną kartą visiems laikams, o nuolat rinktis, prisimti atsakomybę ir tai nelengva. Komunistinė valdžia daug kalbėjo apie tai, kad veržiasi į ateitį, bet iš tikrųjų beviltiškai bandė sustingdyti laiką. Dabar jį esmėje labai panašiai bando sustingdyti antiglobalistai, tradicinių vertybių gynėjai ir tautos mylėtojai. Beje, Vladimiras Putinas tarp jų yra ryškiausias. Juozo Baltušo dienoraščiuose dabarties baimė labai ryški. Be ko kito jie prasikiša jo požiūryje į literatūros novatorius. Jonas Juškaitis esas šarlatanas arba beprotis. Sigitas Geda ir tas pats Juškaitis, čia bus citatos, pakaruokliškai rašo ir atrodo psichiniai nenormalūs. Saulius Kondrotas apibūdinamas kaip perpuvęs žmogeliūkštis, tikras bekilmis kosmopolitas. Jurga Ivanauskaitė kaip mažaraštė literatūros reikaluose. Ričardo Gavelio Vilniaus pokeris kaip nešvankybių maišas, nekalbant jau apie Keruaką ar Nabokovo Lolytą. Nesunku įsivaizduoti, ką Baltušis pasakytų apie tokius šiandieninius baubus kaip homoseksualizmo įteisinimas ar genderizmas. Visa tai dabarties požymiai, o toji dabartis naikina Juzos kairavalę, kuri Baltušiui ir ne tik jam yra grožio, gėrio ir neginčiamos patriarchalinės etikos šaltinis. Čia prieiname paskutinį klausimą. Jeigu Juozas Baltušis mažai tesiskiria nuo šios dienos tautinių ideologų, kodėlgi jis susipyko su sąjūdžiu, arba, kaip įprasta sakyti, antruoju tautiniu atgimimu? Kodėl jis atsidūrė duobėje, iš kurios šiandien jį bandoma ištraukti, kooptuoti į dorų lietuvių gretas? Pradėkime nuo to, kad sąjūdžiui šiaip ar taip rūpėjo ne vien tautinės vertybės. Jam rūpėjo ir žmogaus teisės, ir demokratija, ir posūkis į vakarus. Kaip tik todėl sąjūdis, bent ankstyvasis, yra įžymus mūsų istorijos faktas. O Baltušiui, nepaisant jo liaudiško įvaizdžio, demokratija buvo gana tolimas daiktas. Vakarų, vėlgi nepaisant susižavėjimo jų tvarka ir materialinėmis gėrybėmis, jis paprasčiausiai bijojo. Manė, kad jo mylimai tradiciniai Lietuvai vakarai žalingesni už Rusiją. Pradžioje čia būta tiesiog nesusipratimų. Kaip dera jo aplinkos, charakterio ir ilgametės patirties žmogui, Baltušis buvo atsargus. Ir čia dar ko gero nėra nieko labai blogo. Cituoju. Dar nematau jokios garantijos, kad viešumui nuskambėjus viskas nepasisuks atgal 180 laipsnių kampu. Citatos pabaiga. Dėl viso pikto jis pasisakė prieš pirmąją disidentų demonstraciją. Cituoju. O kągi kito galėjau atsakyti? Kaip mat atsidurčiau tarp rugpjūčio 23 dienos demonstracijos dalyvių, nūnai sugrūstų į kalėjimą, tardomų ir daužomų iki šonkolių sulaužimo, o ar šitai geriau, kam iš to nauda kokia? Citatos pabaiga. Čia galima pasiginčyti. Pirma, garsaus rašytojo nebūtų iš karto grūdę į kalėjimą. Antra, kad ir keista, demonstracijos dalyviams tada šonkolių nelaužė. Ir net bylų neiškėlė. Baimės akys didelis. Trečia, nauda iš drąsesnio Baltušo pasisakymo be abejo būtų buvusi. Bet tą akimirką jis dar nebuvo užkirtas savo kelio į sąjūdiečius. Ir manau, sąjūdėje būtų žemęs nemažesnė vieta negu Vytautas Petkevičius ar net Justinas Marcinkevičius. Lūžis įvyko turbūt 88 metų vasario 15, kai Baltušis apsiskaičiavo. Pasmerkė ekstremistinius išpolius Ronaldą Reiganą pačiose nepriklausybės šventės išvakarėse. Kiti rašytojai anot jo tada išsisuko, galėjo ir jis. Žmonių nuotaikos jau buvo naujoviškos. Dienoraštyje užfiksuota, kad prasidėjo smerkiantys skambučiai, anoniminiai ir ne tik anoniminiai laiškai, pasipiktino artimi pažįstami net giminės. Baltušis nebuvo pakviestas į sąjūdį ir nuo tada, iš dalies ir dėl jo užgaulaus charakterio,
priešiškumas tarp jo ir didžiosios lietuvių inteligencijos dalies tik tai gilėjo. Jam pradėjo atrodyti, kad sąjūdis, cituoju, iš tolo lenkia fašistinę smarvę. Kad jo tikslas, Baltušio manimų iliuzinis, yra, cituoju, restauruoti senąją nepriklausomą Lietuvą be Vilniaus, Klaipėdos, duonos kasnių, valstybinės nepriklausybės garantijų. Citatos pabaiga. Tačiau dera pabrėžti, kad suveikė ne vien atsitiktiniai momentai ar Juozo Baltušio psichologiniai bruožai. Suveikė esminės nuostatos. Pirma, tai provinciškas patriotizmas, kuri visada lydė savo šalies silpnumo, beviltiško silpnumo bei pažeidžiamumo pojūtis. Antra, tai gilus nepasitikėjimas pasaulio. Šitos nuostatos ir tada, ir dabar deja pernelyg populiarios, prasimušė nuo pat pradžių. Kelios citatos. Mažosios valstybėlės visuomet yra tik žaisliniai kauliukai didžiųjų valstybių rankose diplomatiniame jų žaidime. Kas mums iš to nepripažinimo? Patys juk pardavė Lietuvą derybose antrajam pasaulinėje karui baigiantis. O jeigu ir būtų nepardavę, ar išsilaikytų Lietuva nepriklausoma šitokose didžiųjų valstybių grumtynėse, kokios vyksta dabar. Reiganas meluoja ne mažiau už mūsiškį Andropovą. Šitai aišku iš pirmo žvilgsnio. Pabaiga. Tokioje mentalinėje atmosferoje atsikartoja štai kokia nuomonė, cituoju. Klausimas tik tai vienas, kuriai didžiųjų paklusti. Ir atsakymas tik tai vienas, nebejotinai rusams, Rusijai. Pastaroji tiek atsilikusi, tiek joje betvarkis, jog tik tai šitokios imperijos sudėtyje mes kaip lietuviai ir tegalime išsilaikyti kaip tauta. Vokiečiai arba anglai, kaip aukštesnės už mūsų kultūros tautos, iš karto nualintų visą mūsų tautiškumą, kitaip tariant, nutautintų visiškai. Atsiskyrimas būtų tikra nelaimė Lietuvai ir lietuvių tautai. Ar galime būti tikri, kad per jėgą atsiplėšę nuo Rusijos, nuo TSRS, mes nepateksime į nagus šiai naujai galybei, Vokietijai. O jeigu pateksime, tai ko galime tikėtis? Tik tai išnykimo, nieko kito. Pabaiga. Kas be ko tai atitinka dabartinių patriotų gąsdinimus, kad Lietuva jau nykstanti ir tikrai išnyksinti. Na, ne Vokietijos naguose, o suvienitoje neomarksistinėje Europoje, kurioje pirmojo smuiku grojanti vakarykštį komjaunuolį Angela Merkel. Praris, nutautins, sunaikins. Ir štai vienas iš paskutinių dienoraščių įrašų, cituoju. Bus ar nebus nūnai Lietuvoje santarvė tarp žmonių, o Lietuvos nepriklausomybės vis vien nepasieksime. Citatos pabaiga. Tai parašyta jau po nepriklausomybės paskelbimo ir mažiau negu 11 mėnesių lygios tarptautinio pripažinimo, kurio dienoraščio autorius nesulaukė. Nesinori smerkti Juozo Baltušio. Apie mirusius dera kalbėti gerai ar bent jau santūriai. Niekas nežino, kaip būtų elgęsis jo vietoje, jei būtų jo epochos ir jo patirties žmogus. Nors nėra abejonės, kad net ir tuo atveju buvo galima elgtis gražiau. Be to, kaip jau pasakyta, savo smerkimo dozės yra gavęs su kaupu. Bet lietuviškojo tautinio mentaliteto aritmetinis vidurkis, ką besakysi, neatrodo patraukliai. Baltušio dienoraštis, bet kurioje civilizuotoje visuomenėje, būtų laikomas gėdinga knyga. Tiesa, ne tik gėdinga, ji yra įdomi, unikali, tuo tarpu unikali ir labai pamokoma. Ji akivaizdžiai demonstruoja faktą, kuris šiaip jau ne kiekvienam yra akivaizdus. Neapsišvietęs primityvus tautiškumas žalingas pačiai tautai, kliudo siekti jos svarbiausių tikslų, ir galų galę sužlugdo asmenį, kuris tokį tautiškumą praktikuoja. Ačiū už dėmesį. Ačiū, Tomai. Kol pakils pirmosios rankos, norėjau paklausti, kaip jum atrodo, ar galėjo įsivaizduoti Baltušis, kad tai būtų skelbiama? Taip sakant, kam jis rašė? Man brodos, kad dauguma dienoraščių autorių, aš pats rašau dienoraštį, dauguma vis dėlto atsižvelgia į būsimą ateities skaitytoją. Toks yra toks
tuščiagarbiškas noras ir truputį prie to skaitytojo prisitaikoma. Ir man rodos, kad galima padaryti išvadą, kad Baltušis norėjo, kad po 25 metų po mirties tai būtų skelbiama. Jau vien dėl to, kad jis aiškina kai kurios dalykus, kad jie būsimajam skaitytojui būtų svarbus. Jeigu jis būtų rašęs tik savo, būtų galėjęs jų ir neaiškinti. Ačiū, ten klausimas. Labai ačiū už puikų pranešimą, tikrai buvo labai fain, labai smagu klausytis. Aš norėjau paklausti, kaip jūs manot, ar šiandieniniai Lietuvos valdžios žmonės arba tie, kurie atsidūrė kažkokioj stipresnėse pozicijose valstybinėse, ar jie neparašytų tokio paties dienoraščio kaip Baltušis, ar jie tikrai tiki visada tuo, ką sako? Aš nesu dabartinės Lietuvos specialistas. Aš manau, kad tam tikrą prasme esu sovietinės Lietuvos specialistas, kadangi joje ilgai gyvenau ir šiek tiek veikiau. Dabartinė Lietuvoje gyvenu tik vieneri metai, su valdžios žmonėmis neturiu artimesnių ryšių ir tiesiog nežinau. Galbūt kas nors iš jų ir rašo paslapčiom panašų dienoraštį, gal ir ne, bet tiesiog, kadangi man apie tai nėra žinoma, nieko negaliu ir pasakyti. O kad dabartinė Lietuvoje yra neigiamų reiškinių, yra pakankamai, nu, bet ačiū Dievui, apie juos dar tuo tarpu galima kalbėti. Yra grupių, kurios norėtų kai kurias temas iš viso uždrausti, bet tos grupės tuo tarpu dar nevyrauja. Taip, toliau. Aš visų pirma labai norėčiau dėl Rūtos Vanagaitės pasakyti, kaip anų laikų žmogus, tai aš žinau, kaip buvo kurstomi konfliktai ir provokacijos ir kad tai daroma dažnai būna specialiai. Šiuo atveju buvo daroma specialiai, jaunoji Lietuvos karta to nesuprato, bet aš taip suprantu, kad išeivija irgi nesuprato. Tai mes visi turime būti protingesni. Ir dėl jūsų pasakymo, kad dėl Baltušio dienoraščių turi būti gėda, ar mes čia visi turime, tai jisai buvo mano kartai, tai kartai, kuri domėjosi vakarais ir vakarų kultūra, nu, jis buvo mums nesvarbus. Aš nežinau, ką jis ten kalbėjo, mes tiesiog nekreipdavome tai dėmesio. Ir jūs pats juk dalyvavote tose visose judėjimuose, ar buvo taip svarbu, ką jie sako, mums buvo svarbu Lietuvos atgimimas, Lietuva, vakarų kultūra. Mes, ne, ir va čia profesoriai Kelertinė, aš noriu pasakyti, mes orientavomės į vakarus. Ir ta lietuviška provinciali kultūra, kuri Baltušis mums atrodė atstovauja, mūsų nedomino. Tai vat, ar mes dabar galime prisimti kaltę už Baltušį, kaip jūs vat, pats dalyvavote visur ir žinote, kaip tas yra? Na, pirmiausia, aš nesakau, kad visiems tuo metu Lietuvoje gyvenantiems turi būti gėda. Ne visiems, bet aritmetiniam vidurkiui dėja turi. Ar turi būti gėda man pačiam? Taip, man kai kada gėda. Mano pati pirmoji knyga turi, Raketos planetos ir mes, turi reveransų sovietų valdžiai, kurią aš jau tuomet netikėjau lygiai taip pat kaip ir Baltušis, bet tiesa, ją parašęs ir išleidęs, aš padėjau tašką, pasakiau ne, daugiau to nebus ir daugiau to tikrai nebuvo. Ir stengiausi nuo to laiko gyventi nemeluodamas, tai yra gana sudėtingas gyvenimo būdas ir kuris galų galę mane atvedė į emigraciją. Bet stengiausi gyventi nemeluodamas. Ir be jokios abejonės tokių žmonių buvo. Bet jie ko gero nesudaro to aritmetinio vidurkio, kuris buvo konformistinis. Na, o dėl lietuviškų tautinių vertybių, man jos kai kuriais atžvilgiais galbūt nemažiau artimos kaip Baltušiui. Bet aš nemanau, kad jos yra vienintelės, kad dėl jų reikia visą kitą aukoti. Manau, kad yra net ir aukštesnių už jas vertybių. Bet jos turi savo vietą ir jas galima mylėti, jas turbūt ir reikia mylėti. Tai va tiek galiu pasakyti. Taip, prašau. Taip, jūs pakeitėt pavadinimą nuo sovietinio tautiškumo į lietuvišką nacionalizmą. Tai man visgi įdomu, ar yra tiesiog lietuviškas nacionalizmas, ar yra dar sovietinio tautiškumo šitą?
Nu, apie tai aš kalbu pačiame tekste, kad sovietinis tautiškumas yra lietuviško nacionalizmo atmaina, bet svarbi ir įtakinga. Yra ir kitų lietuviško nacionalizmo atmainų, bet jos irgi man dažniausiai nėra teigiamas daiktas. Nu, čia Alvydas Nikžentaitis, jei neklystų, sykį paklausė mano bičiulio Lenko Adamo Michniko, didelio kovotojo su Lenkų nacionalizmu. Juk būna ir sveikas nacionalizmas. Į tai Michnikas atlėžė, sveikas nacionalizmas yra tas pat, kas sveikas sifilis. Nu, aš taip toli neičiau, aš ko gero čia su Michniku ne visai sutinku. Bet nacionalizmas visada yra pavojingas reiškinys, kurį reikia truputį laikyti tam tikrose rėmuose. Panašiai kaip socializmą, tarp kitko. Socializmas yra šiaip jau neutralus dalykas, gali būti ir naudingas, bet jeigu, taip sakant, nelaika jo tam tikrose rėmuose, tai jis baigėsi komunizmu. Dėkui labai už paskaitą tokį ilgą. Norėjau gal vieną tokią repliką klausimą paklausti. Man tai jūs, kai minėjote vat, apie tą sovietinį tautiškumą, tai gal šiek tiek, kaip čia pasakius, ne visai tiksliai atspindėjote ten tuos periodus tarybinės valdžios, nes mes tai Lietuvoje gyvenom tik tai po, grubiai kalbant, 40-tų, nu realiai 45-tų metų tarybų sąjungoje, ne? O kitos tautos pragyveno nuo 17-tų. Ir ten visokių dalykų buvo, ir nacionalinis pakilimas Ukrainoje ir Baltarusijoje taip pačioj buvo, nu, komunistų tų vietinių sukeltas, tiesa, Stalinas po to sėkmingai beveik visus baltarusių poetus rašytus baltarusiškai sušaudė 37 metais. Tai mes galim sakyti, kad tas flirtas su nacionalinėm idėjom ir kalbų atgaivinimui taip toliau komunistų partijos buvo vykdomas. Tačiau jis galėjo labai lengvai pasikeisti tuo, kad tuos pačius visus tautininkus vietinius sušaudydavo ir tada kalbėdavo apie, reiškia, internacionalizmą ir kosmopolitizmą. Tai čia bangų klausimas, gal mes tiesiog ant kitos bangos patakėme. Kitas klausimas, vat, išplėtojant šitą, kiek jūsų manimų, reiškia, buvo tas vat, tautinis dalykas, tai buvo tokios ezopinės ir šiek tiek slaptos rezistencijos aspektas. Ta prasme, kaip vat, dainų šventė, kaip toks leidžiamas dalykas tautinis, kurį taip sakant, lyg tai norėtume, taip, kurį tiesiogiai tarybų valdžia neuždraudžia. Kiek vat, buvo šito aspekto tame? Ačiū. Ačiū. Nu, dėl įvairių etapų, kad Stalino laikais tautiniai veikėjai, tautinės kultūros veikėjai buvo tiesiog šaudami ir naikinami. Tarp kitko, čia du dalykus reikia pažymėti. Pirmiausia, ne tik Baltarusijoje, taip pat ir Ukrainoje, taip pat ir Gruzijoje ir daug ar kitur. Antra, labai įdomu, kad patys žymiausiai buvo kaip taisyklė palikti. Baltarusijoje buvo palikti, bet palaužti. Janka Kupala, Jakubas Kolasas, Ukrainoje Pablo Tyčina, Maksimas Lilskis, Gruzijoje Simonas Čikovanė ir Georgijus Leonidze, pas mus Mykolaitis Putinas, Antanas Vienuolis. Žymų žmonės, tautiniai, labai tautiškai nusiteikę, jie buvo palikti, bet palaužti. Jie prikalbėjo ir prirašė tokių dalykų, kurių geriau būtų nekalbėję ir nerašę. Nu, čia buvo toksai straipsnis kultūros baruose apie drąsę ir baukščią Mykolaičio Putino sielą. Nu, žinot, to baukštumo ten buvo daugiau negu drąsos. Nu, nieko nepasakysi. Tame, nu, aš su tuo straipsniu nematau reikalo ginčytis, bet Mykolaičis Putinas nėra toks teigiamas garovius, kokiu jį dalis mūsų inteligentijos norėtų matyti. Panašiai yra su Janka Kupala Baltarusijoje, panašiai yra su Pablo Tyčina Ukrainoje. Tai buvo, taip sakant, bendras dėsnis. Panašių dalykų pagaliau buvo net ir Rusijoje. Nu, gal ten truputį kitaip. Dabar, kad
Chruščiovo laikais jau buvo kitaip, o Brežnevo vėl truputį kitaip. Faktas, buvo kitokių galimybių. Ir atsirado ta galimybė, kuri, tiesą sakant, net ir Stalino laikais buvo, bet tada jie buvo daug pavojingesnė. Gyventi nemeluojant. Nu, mane labai liūdina, kad labai mažai vis dėlto Lietuvos žmonių pasirinko tą požiūrį tvirtai ir, taip sakant, neginčiamai gyventi nemeluojant. Palyginti mažai. Visi kur nors, bet sumeluodavo. Kur nors, kada nors, bet sumeluodavo. Vėlgi pasakysiu, čia bandai prakišti save patį. Nieko panašaus. Aš irgi, kaip sakiau, esu sumelavęs ir labai to gėdijuosi. Na, dėl ezopinės kalbos ir dainų švenčių ir taip toliau matote, tai yra medaus statinė su geru, labai geru deguto šaukštu. Arba deguto šaukštu, kuris sudaro beveik trečdalį tos medaus statinės. Nu, man tokį medų gerti nesinori, tiek galiu pasakyti. Baltušiui norėjosi. Čia jau apetito ir skonio reikalas. Įdomus ir malonus. Aš irgi. Turiu vieną problemą. Kada žiūriu į patį, pavyzdžiui, tu vienaip tokias pat mintis, tokias pat dalykus, bet tu sakėjai viešai ir visumoj. O mano tas Baltušis, kuris man patinka, savo dienoraštį įrašė, kad jo negalima skelbti tol, kol jis numirs ir dar 25 metus. Nu, tas ir buvo padaryta. Ką? Taip ir buvo padaryta. Taip ir sakau. Ir dėl to aš turiu tokią gan skizofrenišką poziciją ir galvoju, žiūrėk, ten jame yra tiek, kaip čia Violeta rašo, deimančiukų, ir jis, kaip pažiūri į tai, jis buvo turbūt vienas iš pagrindinių disidentų Sovietų Sąjungoje. Nu. Bet buvo jisai disidentas tik tai savo dienoraštį, kurio negalima buvo skelbti 25 metus. Ir be to, jis dažnai beveik visur savo pasisakymuose prideda tokias žodį, kad suprantamai to dabar negalima sakyti. Todėl, pavyzdžiui, pažiūrėk, čia tokį sakinį įrašęs yra. Milijonus nekaltų žmonių sunaikino Stalinas ir visa komunistų partijos vadovaujanti šutvė ir nesukliudė jai jokie įstatymai. Toliau citata, vėl jisai rašo apie partijos, rašytojų partijos susitikime, sako, kad Maldonis jam pranešė, kad Lenininių premijų komitetas atsiuntė oficialų raštą, mano kandidatūra nuimta. Suprantama, Lenininės premijos man nebuvo ko ir tikėtis. Nesakome apie jūzas dabar reikia, o kūrinių reabilituojančių krūvina į tautų būdelį Staliną, A. Čaikovskio pavyzdžiui. O taip pat perdėm liausinančių šių laikinį tarybų šalies gyvenimą ir to gyvenimo visų laimėjimo organizatorė komunistų partija. Taigi, dėl šitos žinios nekiek nenustebau. Atvirai pasakęs, apsidžiaugiau. Šiaip ir pasakiau draugams rašytų sąjungoje, Maldonį ir kitiems. Susilaikydama, žinoma, nu, komentarų, kad dabar gėda gauti Leninę premiją. Toliau jis vėl rašo taip, tokį dalyką. Įvyko rašytų partinis susirinkimas.
Petras Bražėnas padarė pranešimą apie literatūrinės kritikos padėtį. Tačiau esminių klausimų nepalėtė, ėjo užolankomis. Tai suprantama, šiuo metu suprantama, kai prie valdžios stojau naujas generalinis kabutėse ir dar nežinia, kuria kryptimi pasuks viskas. Viena aišku, nieko naujo nebus ir pažangos nebus, nėra iš ko būti, kadangi komunistinė atentim, kurie taip karštai ir žadėjo konkrečiai nurodė savo viešpatavimo metu Kruščiovas, tardamas, kad jau kabutėse mūsų karta gyvens komunizme, nunai niekas nebetiti. Taigi, aš manau, kad tie sakiniai, sakau, yra deimančiukai, tai yra nu, tikras antikomunistas, tikras, reiškia, patriotas viskas, bet mano manimu, tai ir lieka jo paties knygų, toj knygoj, kuris parašė, ir kurį aš dabar skaitau po 25 metų. Tai aš kažkaip tai jaučiu, negerai jaučiuos. Pavyzdžiui, tu išdrysai eit prieš sistemą pasisakyti ir tai sakai, jisai visgi nedarė to. Galėjo, nes antikrumuojant jo pozicija sovietinėje Lietuvoje buvo nepaprastai aukšta. Mano manimu, reikia nuimti kepurę prieš jį, bet lieka. Tai ar dar Tomai norėtumėt pakomentuoti? Nu, čia faktiškai kartojama tai, kas buvo mano pranešimo pagrindinė ašis. Kad Baltušis tai disidentas, taip, bet tik tai dienoraštyje. O disidentu mes vadiname žmogų, kuris kalba tokius padalykus viešai. Jis viešai nekalbėjo, vadinasi, buvo ne disidentas, o apgailėtinas prisitaikėlis. Dabar vėlgi, kad jo buvo per aukšta visuomeninė pozicija, jis negalėjo. Akademikas Sacharovas buvo dar aukštesnės visuomeninės pozicijos. Jisai sukūrė sovietinė vandenilinė bomba. Nu, tas jį šiek tiek net ir apsaugojo, bet ne visai, nes galų gale buvo ištremtas į Gorkio miestą ir vos nepražudytas. Nu, panašiai kaip dabar, reiškia, sunaikinami yra Nemcovas, Navalnas ir kiti. Panašiai buvo Sakarovo pozicija, bet Sakarovas nepabijojo. Nepabijojo, nepaisant savo pozicijos. Tai Sakarovas yra disidentas, o Baltušis, nepaisant to, kad jis labai gerai mato sovietų sistemos esmę, nu man tai yra tuo blogiau, kad jis taip, jis mato tą esmę, galų gale nereikia labai aštrių akių norint ją pamatyti. Bet būti tos sistemos paklusniu sraigteliu, aiškiai matant jos esmę, yra mano manimu labai labai bloga ir labai žalinga visuomeninė pozicija. O būti jos sraigteliu vardant lietuvybės yra dar žalingesnė pozicija, ir žalinga tai pačiai lietuvybei. Ačiū Tomai. Dėkui visiems.